Mes visi norime gyventi nuostabius ir nepakartojamus gyvenimus. Tuo tarpu tiek nedaug žmonių taip iš tiesų gyvena. Tačiau kas sukuria skirtumą tarp nepakartojamų žmonių, kurie gyvena puikius gyvenimus ir tarp tų, kurių gyvenimai tiesiog praslenka? Mes visi esame žmonės su panašiomis įgimtomis savybėmis. Tačiau nuostabūs žmonės išsiskiria skirtingų požiūrių į gyvenimą. Nuostabūs žmonės mato situacijas kitaip, jie mąsto kitaip ir priima skirtingus sprendimus nei dauguma. Jie mato tai, ko kiti nemato, ir išdrįsta priimti sprendimus, kurių kiti neišdrįsta. Tačiau ar tai reiškia, jog vieniems yra skirta būti didiems ir ypatingiems, o kitiems ne? Atsakymas yra – ne. Mūsų požiūris ir mąstymas remiasi mūsų gyvenimo patirtimi. Taigi galima sakyti, jog skirtumas tarp įprastų žmonių ir ypatingų – tai jų patirtis, kurie jo suformavo. Šią patirtį mums suteikia gyvenimas atsitiktinai, arba mes atsiveriame ir atrandame ją patys. Tai reiškia, jog kiekvienas iš mūsų taip pat gali būti nuostabus ir ypatingas, jeigu mes tik rinksime teisingas ir naujas patirtis. Didžioji problema – jog mes bijome naujų patirčių. Mes bijome klysti, todėl liekame kartodami dalykus, prie kurių esame pripratę. Tačiau viduje mes visi norime gyventi nuostabius gyvenimus. Mes visi norime būti nuostabus ir ypatingi. Todėl atsakymas yra atsiverti. Jeigu mes toliau gyvensime bijodami naujos patirties, mes niekada nesusiformuosime unikalaus požiūrį į gyvenimą ir taip praleisime didelę dalį to, ką gyvenimas mums gali pasiūlyti. Jeigu mes norime būti ypatingi, mes privalome atsiverti naujoms patirtims. Mes privalome leisti sau eiti ir kliūti. Mes privalome atsiverti ne tik patirtims, kurios mums patinka, tačiau taip pat patirtims, kurios mums nepatinka, tačiau kurių reikia. Mes privalome atsiverti kritikai ir patarimams, kadangi be jų mes negalime augti. Mes privalome atsiverti tiek daug, kiek įprastas žmogus niekada neišdrįs. Tai yra vienintelis būdas patirti nuostabų ir ypatingą gyvenimą. Tokį, kurio nesigailėtumėte nugyvenęs. Todėl nustokime bijoti klaidų, nustokime bijoti patirti to, ko dar nesame patyrę. Nustokime leisti laiką aplinkoje, kurioje nėra iššūkių ir rizikos. Jeigu norite gyventi nuostabų gyvenimą, kurį tikrai verta gyventi, atsiverkite naujoms patirtims ir išdrįskite daryti tai, ką jūs traukia, tačiau paprastai niekada neišdrįstumėte atlikti. Jeigu pritarėte šiam požiūrį, paspauskite sekti ir toliau siekite nuostabaus gyvenimo kartu. Su jumis kalbėjo Sensėjus Rokas ir kviečiu jūs atsibusti ir pradėti gyvenimą gyventi tokį, kokį verta gyventi.